Kaip ir žadėjau, jūsų dėmesiui siurblys. Tai va. Atidarom pakuotę. Žiūrim, kas čia yra. Instrukcija kažkokia. Dėžutė. Ir oba! Čiuku. Šitą šudėlio mums nereikia. Spranti. Taip, komplektacijoje yra pakrovėjas ir kažkoks šūdas, kablys. Man net koduotis nereikia. Nenoriu ir viskas. Nafiga, gal jį kad ištraukti iš vonios gal? Negeri ir viskas. Ir dėl paskui kaulų čiulpam tai kažkap tai kenkia. Nereikia tų nei kodų, nei atkodų, nei nieko man. Nes daugiau tai aš nežinau, tam iš čia reikalingas. Bet šiaip ištraukti yra va šitas va. Plūduriokas. Atidaryt labai paprasta šitą. Čia iš šitos pusės atfiksuoji ir iš šitos pusės atfiksuoji ir už rankenos jį pakeli. Visio. Visas mokslas. Mūsų tokių surinkimų tai net ir Petras susitvarkys. Išprovokavai. Taip, pakrovimas vyksta labai paprastai. Čia va pasiemi ir užfiksuoji. Ir visio. O tai ir visas pakrovimas. O čia kas? Įjungti išjungti. Jo, va, įjungtas, žalias. Kada įkiši į baseiną, jis pradeda važiuoti. Viskas, visa sistema. Taip išjungiai, taip paėmė ir pakroviai. Bats. Ir ką aš noriu pasakyti, kad ne visi supranta, kas tai yra. Siurbliu labai paprasta naudotis. Paspaudė mygtuką, dega žaliai. Dega žaliai, vadinasi, gali važiuoti. Paėmė į plūdę, paėmė į siurblį, įkišai į vandenį, plūdė palaukėjo paviršių, siurbliukas siurbė. Sustojo, vadinasi, baigėsi darbas. Arba nusėdo. Ištraukiai siurblį, išjungiai, gali statyti kraut, pasiėmė šonuose, paspaudė du klavišus, nusiema apačia, išsikratai ir vėl atgal viską susirinkai. Labai patogu. Jokių šlangų, jokių kažkokių papildomų laidų, virbalų ar kažko tai nėra. Vienintelis dalykas, kuris sekios iš paskos, tai plūdė. Viskas. Stengiasi iš tavęs energiją įsiurbti. Tai va, 105 eurų ir eini nosį krapštyti. Užsiims tokiu dalyku, kad tave išvestų iš kantrybės.